mes mačerni atrandami kiekvienas savaip. Ir dėl to mano užduotis buvo labai paprasta, kad mes nedėtume paukščiuką ir nedarytume minėjimo, kad dabar jo metinės, o mes turime prisiliesti švariom rankom prie šito žmogaus ir prie jo poezijos. Spektaklio forma yra tokia truputėlį dviejų dalių. Pirma dalis, tie dalykai, kurie tarsi susiję su ritmika, tai čia buvo inicijuota jau režisieriaus, suvaidinom to, ką trupučiuką lyg mokyklą, galvodami apie Mačernio kaip kokią lyg gal vaikystę, jo visą tokį vat kelią, kokį jisai praėjo, ten per tuos keletą tų muzikinių ritminių numerių, kurie ten buvo ir eilių skaitimas, ir tai čia buvo labiau susijęta. Paskui mes tiesiog iš tiesų toliau antroji ta dalis, kur jie pasiima gitaras, tai jinai pastatyta praktiškai, tai yra koncerto formatas, tik jisai sujungtas. Šitą spektaklį, kurį jūs ir netgi matysite, buvo kūriamas, jie dainuoja visus 4 metus kartu. Tai yra, sakykime, ansamblinis dainavimas, kuris būtent juos subūrė į vieną krūvą ir jie į tą chorą, kur jie pradeda girdėti vienas kitą. Aš esu kiekvienos tos dainos, pavadinkim taip, kuratorė arba aranžuotoja, tos medžiagos, kurią jie sukūrė, aš tiesiog ją sutvarkiau. Ir todėl nėra mano konkrečiai jų idėja, jų visa medžiaga muzikinė, tik tai sudėta į formą, jau yra, čia yra mano darbas. Ir tada aš tampu spektakliu. Kompozitorė. Tai vat mūsų visų 4 metų pastangos su Nijole Sinkevičiūte kartu ir su Paulium Pinigiu, kuris dabar yra asistentas mūsų šitam kurse, tai yra bandymas sukurti tą sinergiją, tą žmonių grupę, kuri būtų vadintusi mes, bet ne aš. Tai vat turbūt tokia pati didžiausia esmė – tarnavimas publikai, kalbėjimas jiems prasmingų dalykų, bet ne laisvalaikio praleidimas ant scenos, bet tiesiog ateimas su jais pakalbėti, pasiaiškinti, papasakoti kažką jiems labai prasmingo. Jie patys labai yra susižavėję tą kūrybą Mačernio ir jo, kai mes rinkomės tekstus, dar nežinodami, kad konkrečiai pagal Mačernį rašysim tuos kūrinius, tai jau jie buvo jau atsirenkę kažkiek tai Mačernio tekstų, kuriais norėjo rašyti tas bardines dainas. Praėjo labai daug laiko, pamatys, kad nieks nesensta, kad tiesos, kurias kalbėjo jisai, yra gyvos ir šiandien, kad šiandien, kada visur kalbama, kad yra logika, praktika, aplink mus vien tik logika ir išskaičiavimas, jisai pamatys, kad yra ir emocinis pasaulis. Nes man atrodo, kad svarbiausia, kad mes dar kartą kartuotume ir kartuotume ateinančiams kartoms, kad emocijos, kurias mes turėjome, jos niekur nedingsta, kad jos yra. Ir jų nereikia slėpti, jas reikia tiesiog su jomis gyvent, dalinti su jomis. Turbūt taip pamatys. Nepaprastai praturtėjom per visą tą programą, praturtėjom tokiais dalykais, kuriuo aš nemoku paaiškinti, kurie galbūt matosi tiesiog jų atlikimo, kaip nuotaikoj, manieroj, tai yra tokie dalykai, negalėčiau paaiškinti, bet ta programa tapo mums nepaprastai svarbi ir tarkim, ta tokia profesionalia prasme, tai mes paėjom dar keletą žingsnelių link profesionalumo atlikti ir muzikinius kūrinius. Thank you.
Dar nerūpestinga vakaro pas.
degamas geismo ritman, jūsų troškulį aš nuraminsiu. Meilė jums, o kentėjimas man, jūsų laimėje aš įsubrandinsiu. Mano lūpose lūpom ragausit nepažįstamo svaigulio skonį. Jums burnoj kaip gėrimo brangiausio tirpsis gleisis lašeliai raudoni. Dykuma. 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 Kaip paskęsit saldžiam skaudulį visų kūnų ir siela rami. Kai paskęsit saldžiam skaudulį visų kūnų ir siela rami. Kai paskęsit saldžiam skaudulį visų kūnų ir siela rami. Kai paskęsit saldžiam skaudulį visų kūnų ir siela rami. Mano sopulio vyną išbaigus aš paliksiu miegančiais ir suradęs naujus skausmo daigus vėliai tęsiu kančios žaidimus. Dykuma. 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 Dykuma.
ačiū didelius pulkus didžiausių grifų, sakalų erelių, ištiesę spindinčių žvalius kaklus, dangaus erdvė, laisvi jie kelias ir gyvantiems vis plečias jų sparnai, kaip debesys, kiti galingi. Kojomis kaip saigė sukasi kalnai, kaip lašas jūros spindi. Pečius apskleidusi tamsiais plaukais, palikę vieni du pasaulyje tada, žavingomis svajonėmis galėsim žaist. Tu ateik naktie, tu ateik. Sektamas tavo širdies plakimą lėta, aš savo liūdesį neramų surimuosiu, surimuosiu ir skęsdamas gelmėj tavų akių žvaigždėtų, skaitysiu knygą ateities nežinomo. Yeah.
pačią pirmą dieną, kai nubudau ir turėjau teisę džiaugtis pavasariu, išlipau pro langą ir žiūriu miško gilumoj. Srauniam šaltinį maudo svimpos, išsipynę plaukus, mėnesienoj kūnai jų auksiniai lūždami. Vandens paviršium plaukia, kai jo šoka žaidžia ir dainuoja. Nuo dainų pabunda visas miškas, o šaltinis upeliu saliuoju. Joms pavojų būdamas ištyška. Netoli prie medžio prisiglaudęs, gauruota kojis negražus satyras seka, kaip jos taškosi ir maudos. Jį pamatė, klykdamos per gyrę, tartum vanago paukštyčiai užkluptieji, nimfos vejamos satyros skrieja. Kai jo šoka žaidžia ir dainuoja, nuo dainų pabunda visas miškas, o šaltinis upeliu saliuoju. Srauniam šaltinį maudos nimfos, tai mes joms ir netrukdysim. Nes jau šoka, žaidžia ir dainuoja, nuo dainų pabunda visas miškas. Šaltinis upeliu saliuoju, joms aukoju būdamas ištyška. Kai jo šoka žaidžia ir dainuoja, nuo dainų pabunda visas miškas. Šaltinis upeliu saliuoju, joms pavojų būdamas ištyška. Pačią pirmą dieną, kai nubudau ir turėjau teisę džiaugtis pavasariu, išlindau pro langą ir žiūriu